Tai ką šiandien nutiko? Mes turėjom labai gerą dieną. Gerą dėl to, kad labai sunkiai ir labai daug išmokom. Ir turėjom labai daug visokių rūpesčių, išbandymų, nu, tokių, sakysim, kurie gal nuo mūsų nepriklauso. Ta prasme, automobilyje buvo išlindę, žodžiu, įvairių, sakysim, problemų, bet kurios realiai mums neleido greitai važiuoti. Tai mes ten tvarkėmės, bet viską susitvarkėm. Kokios problemos? Pagrindinis dalykas, pradėjo labai kaip variklis. Tikrai oras yra labai karštas. Diena buvo 37 laipsnių pavėsį. Pas labai daugelį lenktynininkų pradėjo kaip varikliai. Pas mus irgi lygiai tas pat. Ta prasme, visi susidūrė su tom pačiom problemom. Tada, aišku, šiek tiek apsitvarkėm, nusileidom, ten, sakysim, padangos orą, kas mums leido jau važiuoti lengviau, mažiau sups variklį. Šie reikalai susitvarkė, bet tada išlindo kitų bedų. Tai, pasirodo, mūsų kompiuteris vis tiek buvo sureguliuotas ne tam restriktoriui. Ir tarkopas buvo pakankamai sunku važiuoti. Nu, buvo nelabai teisingai sureguliuotas variklis. Tai rytoj bus geriau? Mes dabar tikiuosi, kad viską mūsų šauniai mechanikai sutvarkys. Viską darysim. Jo, viską darom, kad būtų geriau. Ir tarkybą galim parodyti, kaip yra. Jau pradėtas darbas prie mašinos, nes dabar mums svarbiausia, kad viskas būtų gerai su mūsų automobiliu. O šturmanas kaip? Dabar jau teko pajausti tikrą šturmano. Šturmanas, mes tikrai susidirbom ir manau, kad su kiekvieną dieną vis labiau ir labiau susidirbom. Šturmanas mokosi. Manau, kad klaidų kiekis buvo maždaug toks, kokio aš ir tikėjausi. O girdėjom, kad šturmanui buvo prasidėjus jūros lyga tokia lengva. Jūros lyga, ta prasme, labai blogai buvo įtaisytas GPS'as ir jo kontrastas labai mažas. Man visą kelią reikėjo važiuoti, palenkti galvą su šalmu ir žiūrėti tą GPS'ą, kad matyčiau. Ir aš visą laiką žiūrėjau palenkęs galvą, nemačiau, kas vyksta, ta prasme. Tai nuo to aš manau, kad bet ką užsukti. Bet nieko, po to sustojom trumpam ir